Grafikė ir iliustratorė Birutė Žilytė pradėjo kurti sovietmečio atšilimo pradžioje. Tuo metu dailininkai ieškojo būdų išsiveržti iš socrealizmo rėmų. Kaip ir daugelis kitų grafikų, ji pasuko liaudies meno stilizacijos keliu. Šiuo laikotarpiu Žilytė vaizdavo lietuviškų pasakų veikėjas – našlaitėlę Sigutę, Eglę Žalčių karalienę bei kitas. Nenustepkite Žilytės grafikos darbuose ar net vaikų knygų iliustracijose aptikę žiaurių scenų, nukapotų galvų ar ištiškusio kraujo. Nors atrodo netikėta, šiuos šiurpius siužetus dailininkė paėmė iš liaudies pasakų. Tačiau juos vaizdavo itin elegantišku stiliumi, kuris susiformavo veikiamas siurrealizmo, poparto ar net optinio meno krypčių. Kone ryškiausias Žilytės kūrinys – freska kartu su vyru dailininku Algirdu Steponavičiumi sukurta Valkininkų vaikų sanatorijoje Pušelė. Freskos originalo būklė yra prasta, tačiau skaitmeniniu būdu atkurta jos fragmentą galima apžiūrėti Mo muziejaus bistro. Žilytės kūryba išskirtinė dėl gebėjimo lietuvių tautosakos temas perteikti modernę formą.